Šiame video pamatysite, kaip iš Malagos savarankiškai su traukiniu atvykti į Caminito del Rey Karaliaus slėnį. Papasakosiu, kaip viską sklandžiai rasti ir kiek viskas kainuoja. Mūsų rytas prasideda taip, kad jau iš kambariuko išsiruošėm ir pėstute eisim į traukinių stotį. Pagaliau mes priėjom traukinių stotį ir ji turi 2 įėjimus, tai čia yra pagrindinis, bet mes vakar buvom atvykę ir jau išsiaiškinom, kad mums reikia eiti pro kraštinį įėjimą. Pagrindinė traukinių stotis vadinasi Malaga Marija Zambrano ir mes pro šitą kraštinį įėjimą turim įeit, kad susirastim savo platformą. Mes turim susirasti 10 platformą, nes vakar nuėjom darbuotoją pasiklausti, atėjom iš vakaro, kad šiandien nebereikėtų klaidžioti. Už mano nugaros matote kasas, kuriuose galima įsigyti bilietus, jeigu neturit, o aš komentaruose paliksiu nuorodą, kad mes įsigijom internetu ir mums čia nebereikia jau gaišti laiko ir permokėti, nes kasos yra brangiau. Tai ką, mes jau keliaujam tiesiai į savo traukinį ieškoti, nes mums platforma 10. O čia dar kaip tik matote 2 televizorius, kuriuose galima pasitikrinti visą savo kelionės kryptį. Mūsų yra El Choro Caminito ir traukinio numeris ir platformos kryptis. Tai ant traukinio atvažiavus turim ieškoti šito numeriuko, kad sužinoti, ar tinkamai sėdam. Žodžiu, ką tik praėjom skanerį, bet biški su keblumais, nes telefone turėjom tik tai bilietus, neturim atsispausdinę. Tai labai sunkiai, kol nuskaitė, kol nuskanavo, jau man stresiukas paėmė. Šiaip ne taip nusiskanavom, bet jaučiu sekantį kartą jau geriau turėčiau atspausdinti tą bilietą, mažiau streso būtų. Ir jau ant ekrano matosi El Choro kryptis. Pro langą galima pamatyti užrašą ant stotelės sienos, jeigu dvejojat, ar jums čia išlipti ar ne, bet Caminito del Rey užrašiuką. Lipus iš traukinio reikia ieškoti tokio balto kioskelio, kur galima nusipirkti autobusiuko bilietą už 2,50 € ir toks autobusas nuveža iki trasos pradžios. Nusipirkom vieną bilietą už 2,50 €, tai tas autobusas dabar mumis ir nuveš iki trasos pradžios. Aš esu iš tų, kuri visada sakau, nereikia jokių popierinių bilietų, viskas telefone. Dabar šiuolaikiniai visuomeniai viskas nuskanuojama. Ir ką, atvažiavam į kalnus ir aš neturiu net į telefoną įsikėlus savo bilieto į kalnus, nes galvoju, atsidarysiu Messengerį ir išsitrauksiu savo tą bilietėlį. O ką jūs galvojat? Kalnuose tai nėra telefoninio ryšio ir aš dabar net negaliu išsitraukti savo bilieto. Tai gerai, kad mano vyras tuo pasirūpino ir pasistengė ir įvairiukas atsisiuntė mano bilietą, nes kitaip negalėčiau į kalnus įeiti ir tektų naują bilietą nusipirkti. Nors šiaip viską nupirkau internetu, dar Lietuvoje būnant, kad čia niekas neberūpėtų. Ir rūpi iš naujo, nes bilieto negaliu prieiti. Tai pradžioje mumis autobusas atvežė į tokį parkingą. Pirmas sustojimas buvo ten, tai neišlipkit, nes visi puolė lipt lauko, pasirodo į pagrindinę pradžią. Atveža prie tokios kavinukės. Čia yra visas žemėlapis, tai iš karto turim pasukti į pagrindinę gatvę. Keliu prieinam šitokią nuorodą ir iš karto į tuneliuką. 1,5 kilometro iki... Okei. Pažiūrėkime į variuką reakciją, na, tuoj pamatys, kur reiks eiti. Nu, į variuks rodo kelią, čia taip įsibėgės. Tai dabar tokiu tuneliu eisim, nežinau kiek čia tų metrų, ir kažko ieškosim. Ir štai išeinam į tokią erdvę, žiūrim, kur eiti toliau. Tarp kitko, bilietas kainavo 18 €, jis kainuoja ir čia tiek pat, ir internetu perkant. Ir galima pirkti bilietą pigesnį už 10 €, tipo eiti be gido, o už 18 su gidu. Bet neleido internetu pirkti to už 10 € pigesnio, būtinai turėjai pirkti brangesnį už 18. Tai žiūrėsim, ar ten tas gidas mumis ves, ar mes vis tiek atsiskirsim ir eisim patys. Tai prieis kažkokią sankryžą yra ženklai, kur ieškoti įėjimo ir kasos. Tai daėjom iki savo kelio,
Ir matom, kad yra švarus gražus tualetai. Žodžiu, nereikia stresuoti prieš pradedant turą. Viską galima susitvarkyti, o esmė tokia, kad mes vėluojam 20 minučių. Tai dabar bus misija, yra galima kažką nusipirkti. Dabar misija, ar mumis įleis, ar nereiks persipirkti naują bilietą. Tai ką tik mums darbuotojas paaiškino, kad nieko tokio, mes pavėlavom apie 20 minučių, kol čia susiradom, kol atvažiavom visą kitą. Tai dabar laukiam eiliai. Čia matot, jau ruošiasi grupė, kurie eis savarankiškai. O ten apačioj renka grupę su gidu. Tai mes pasirinkom būti savarankiškai, bus paprasčiau, greičiau būsim nepriklausomi. Dabar įleido mus prie apsaugos linijos, kad paaiškintų visą saugumo instruktažą. Ir kai susidarys mūsų čia grupelė, matomai kažkiek žmonių turi būti, kad pradėtų viską aiškinti. Beje, bilietus galima nusipirkti atvykus ir čia kasoj, bet viena rizika, kad atvykus gali nebūti tiesiog bilietų ir jūs atvažiuosit, o neturėsit ką nusipirkti. Dėl to aš nusipirkau internetu, taip pat nuorodą, kur pirkau, paliksiu komentaruose. Čia yra tokia kepurėlė, kad tiesiog būtų švaru ir higieniška dėtis šalmą. Čia kaip dušo kepurėlė. Jeigu bus negerai, pasitaisysiu. Tada, žodžiu, reikės čia kažkaip susitampyti dar turbūt, kad būtų patogu. Kaip atrodo? Kadangi mes atvykome su traukiniu, tai mes eisim iki pat galo ir mes į šitą stotelę nebegrįšim ir mums autobusu važiuoti nebereikės. Tai kur mūsų trio. Štai tokie gražus vaizdai. Mes kadangi atsilikome nuo grupės, tai labai fainai, nėra žmonių, galim palengva, ramiai apsižiūrėti, pasidaryti foto, video. Turistai. Dabar palauksiu, kaip vyrai praeis ar galva nesutrenks. O, pamatė. Pasilenkė. Kad ir pati nesutrenkčiau. Ir štai tokių vingių. Eivarito nuvingiavęs. Vingių. O, kaip gražiai krioklita. Ir kaip fainai, kad tuščias kelias, galim mėgautis, nelenda niekas mums į kadrus, darom ką norim. Žodžiu, mes neskubam, nes turim daug laiko iki traukinio, apie 5 valandas, o turas, sakė, užtrunka, apie 1,5. Jeigu jau labai lėtai, tai 2. Žodžiu, bandysime eiti 3. Apskritai, Aivaras šiaip labai bijo aukščio ir jam netgi silpna pradeda darytis nuo aukščio baimės ir kojas linksta, bet čia, sakė, jam visiškai viskas okei, dėl to, kad yra aukštos tvorelės padarytos ir dar su tinkleliu, taip saugiai jaučias. Važiuokit, fotkina tas, kuris aukščio bijo. Kaip Aivarai, sau aukščiu? Nieka. Jis labai nieka. Dar šiaip aukščio nemėgėjas, bet pakankamai aukštą tvorą ir galiu šalia. Va. Super. Mes einam apie 40 minučių, bet taip einam šiaip žiauriai lėtai. Čia atradom tokią didesnę erdvę. Ir atsisėdom pavalgyti, nes esam įsidėję tiesiog užkandukų, bandelių nusipirkę parduotuviai. Dabar užkasim ir eisim toliau. Šiaip pažiūrėjom, kad maždaug esam, dar pusę nepraėjom trasos. Tai mėgomės vaizdu. Malonumas tokiam vaizde turėti užkandžių. Ilsisi vyrai ir mėgaujamės dabar va šitokiu vaizdėliu. Aišku, čia tie žmonės tuoj praeis, bet
priėjom dar vieną suoliuką, o žmonės sėdi ir grožiasi tokiu vaizdu. Galima sutikti ir kalnų ožkyčių gyventojų. Iš tikrųjų jos labai toli, nėra taip arti, kaip čia dabar iš kameros atrodo, čia prizuminau kiek galėjau. Bet jų čia šiaip nemažai. Judame mes jau čia apie 2 valandas, kiek kilometrų praėjom tiksliai nepatikrinom, bet pamatėm vieną didelį minusą, kad visoje trasoje kol kas nėra jokio tualeto, kas jau būtų aktualu. Ir nežinau, ką reikėtų daryti, jeigu jau rimtas reikalas prispaustų, kad jau nebegalėtum kentėti. Tai dabar toks įspūdis, kad nori grožėtis, pabūti, pasidžiaugti dar tą gamtą, nes mes turim laiko. Bet kaip ir stengiamės skubėti, nes jau tualetas aktualus. Tai va, matot, kokie maži žmogeliukai ten tolumoj eina, nes kalnų didybė tai labai didelė. Jau per video niekaip čia to neparodysi, nepajausi, kol pats nepabūsi. Aukštis tai yra nenusakomas. Neturiu aukščio baimės. Toks čia aukštis. Šokt gal su kokiu parašiutu nenorėčiau, bet tikrai jaučiuosi labai saugiai. Tai mūsų turas eina į pabaigą, jau liko labai nebetoli, vat paskutiniai vaizdeliai. Tai mes iš viso užtrukom 3 valandas, bet ėjom labai lėtai. Visi mus matot lenkia. Bet mėgavomės vaizdais, buvo, kad ir atsisėsdavom, pavalgyt. Tai labai džiaugiamės tuo, kad nereikėjo skubėti, nes mums iki traukinio labai daug laiko. Tai dėl to mes čia taip viską pasimėgaudami vaizdais. Kadangi mes dar turim porą valandėlių laisvų, tai čia parodyk, Aivarai, kokia yra kavinukė, daug žmonių, prisėdė visi. Tai nusipirkom kavytę su pienu, dar turim kupriniai sumuštinių. Tai bus vieni iš skaniausių mano pietų šiais metais. Draugių atein, bet aš čia bijau, kad mes čia galim būti užpulti. Man atrodo, kad tu jom į akis nežiūrėk. Aivars išpėtinė. Tai apibendrinimui, faktas, kad reikia važiuoti iš karto su autobusu už 2,50 € į pradžią, nes šiandien išlipus iš traukinio jūs kelio turo po kalnus nepradėsit. Čia tik tai grįžtam, peškom pėstute visą turą apėję. Ir dabar jau pasimėgavę gražią gamtą, kaip matėt. Ieškom traukinių stoties, kuri jau čia netaip ir toli. Ir būsim pasidžiaugę šituo turu, kuris mums kainavo 7,50 € su traukiniu pirmyn atgal. Tai vieną pusę apie 3,80 €, neprisimenu tiksliai. Ir pats turas 18 € ir autobusas, kuris atvežė į turo pradžią 2,50 €. Tai kiek čia gaunas? Apie 28 €. Bet patirtis labai graži. Einant nuo kalnų atsiranda tokia sankryža, bet reikia sekti ženklus. Ir va čia rodo, kad eiti link shuttle bus paėmimo vietos, reiškia, iš kurios mes pradėjom kelionę. Tai reiškia, kad ten yra traukinių stotis. Jeigu patiko šis video, laikykit, rašykit komentarus, jeigu norėtumėt, kad ir iš kitų kelionių padaryčiau apžvalgas. O dabar tiesiog prenumeruokit ir patys pirmi sužinosit visas naujienas.